Gamta tavo rankose. Bios. Valgyk ekologiškai, mąstyk logiškai. Labas rytas, bičiuliai, šiandien mano laidoje matysite, kaip pasigaminti nuostabius turkiškus pusryčius ir neatsivalgomus makaronus. Rubrikoje šunims išskirtinis patikalas, kuris atliks ir edukacinio žaislo vaidmenį, o Sakartvelo kultūros ir maisto žinovė atskleis aromatingojo chačiapurio paslaptis. Dėmesio likite su mano laida, mes pradedam. Labas rytas, Kristina. Labas rytas. Labas rytas, žiūrovai. Kristina, jūs esate ta žmogus, kuris vaikšto po visas laidas, vaikšto po visą Lietuvą ir nori kuo daugiau visiems parodyti, kaip pagaminti tą chačiapurį. Tikrai, teisingai. Taip. Aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau atėjote ir mūsų laidą. Nors kvietėme prieš 3 metus, negalėjote, tai dabar jau pagaliau galite ir mano žiūrovom parodyti, kaip pagaminti tą labai greitai, lengvai. Chačiapurį visiems taip žinoma, taip? Taip. Iš kur tas receptas ir kuo jis susijusi su būtent šio patiekalu? Susijusi labai tiesiogiai. Mano mama iš nuostabaus saulėto krašto, labai toli pietuose. Kokio? Sakartvelo. Gruzija, Sakartvelo, galima dabar visai padinti. Tai iš tiesų ir užaugau su kartvelų virtuvės gaminimo kultūra. Ir tai tiesiog yra mano duotybė, aš taip gaminu, aš taip moku ir nemoku kitaip. Ką aš galiu jums padėti? Tai jūs dabar ties, kol aš ruošiu tešlą, taip. Jūs galite pjaustyti špinatus. Nes mes gaminsime iš tiesų chačiapurį pchalianė, o pchalianė yra su žalumynais. Žalumynai gali būti įvairiausi, tai atsidarote šaldytuvą, kartais kažko turite, kažko tai neturite, tai galite, va šito atveju dabar špinatai yra beveik visus metus, tai galima su špinatais. Galima įdėti dar ten ir mietą ar ką norit, bet tiesiog, va, tiesiog špinatai. Man buvo keista, kad nereikia čia mielių, pasirodo, čia reikia sodą dėti, taip? Chačiapurį receptų yra įvairiausių, galima daryti iš klasikinės mėlynės tešlos, kokią mokate, kokia jums patinka, galima daryti iš sluoksniotos tešlos, bet šitas receptas yra iš bemielės tešlos, paprastas. Mes įdėjome grietinę, mes įdėjome rūgpienį, iš tiesų taip labai nederamai primirštas yra rūgpienis. Tai ne kefyras, ne pasukos, ne jogurtai, o paprastas rūgpienis ir grietinė. Grietinė būtinai, kad būtų ne mažiau kaip 30%. Gali būti ir riebesnė. Mes gaminsime 4 vienetus, tai stiklinė grietinės, pusė stiklinės yra rūgpienė. O kulinariniai savo studijoje jūs būtent visus tokius gruziniškus patiekalus gaminti, ar ne? Taip. Taip. Koks jūsų pats skaniausias? Hingali ir mano labai, man labai patinka, bet mano mylimiausias tai yra troškinys, kuris vadinasi adžep sandali, tai yra baklažanų ir kitų daržovių troškinys. Baklažanas man irgi labai patinka. Taip. Gerai, tai sumai kiaušinį dėjote? Taip. Aha. Kiaušinis, M dydžio, nedidelis. M dydžio, bet svarbiausia, kad nulis būtų ant jo, laisvai, nekankinkit virštų. Taip, tikrai taip. Sviestas. Gramų sviesto. Cukruko? Jo. Nu, šitas lengviau kildintis. Mhm. Ir šiek tiek druskos. Labai mažai druskos. Labai mažai. Taip, tikrai taip. Viską išmaišom. Ir dabar miltai. Miltai paprasti. Kvalite per tai. Kvietiniai miltai. Taip, kvietiniai paprasti. 5-5-0, tai iš tikrųjų nekokie mišiniai. Bet jūs su šaukštų maišot visą šitą dalyką. Taip. Na, dabar mes ją išmaišysime. Jeigu kažkas tai turite mikserį, galite išmaišyti, o po to galima su atitinkamai su nu, yra kombainai, tešlom gaminti, jo. Tai va, taip. Mes šiek tiek panaudojam. Na ką, tuoj mes dalinsime į 4 lygias dalis. Labai daug minkinti nereikia, ne?
Nu, taip. Manau, kad taip. Tiesiog, kad vientisą pataptų tą masę. Taip, tai dabar jūs padalinate 4 dalis. Taip. Ir suformuojate rutuliukus ir juos reikės įvynioti į plevelę. Jeigu saugote gamtą, galite įvynioti tada į kažką. Bet dar šiek tiek aš reikia truputuką. Jo, nes mums reikia dar truputėlį miltų, nes mums reikės dar pabarstyti su soda. Ai, ant viršaus sodo pabarstyti? Taip. Jeigu kada darėte arba matėte, kaip darosi sluoksniuotos tešlos. Taip. Sluoksniuoja, daug kartų sluoksniuoja. Bet su sviestu. Su sviestu, o mes tą patį padarysime tik tai su... Bet gerai, o kokius santykius čia reikia sumaišyti? Valgomas šaukštas į miltų ir pusę arbatinio šaukštelio sodas. Sodas. Taip, tikrai taip. Na va. Pirmą kartą matau tokį dalyką. Na va. Tai palaukit, jūs du kartus ar tris kartus? Tris kartus. Na va, ir padėsime foto. O kam reikės tą plėvelę apdengti ir palaikyti? Truputėlį šaldytuvą, kad pabūtų. Okay. Tiesiog, kad pabrėstų tą tešlą, mes vis tiek jos labai stipriai neminkė. Tešla paruošta, bet dabar įdarus galim paruošti. Taip. Tai vienas laikas, prašau, vienas jums, vienas man. Taip. Tai čia pilu ką? Sviestą. Taip. Jis turi būti išsilydęs. Taip, patirpintas, kad lengviau būtum mums išmaišyti. Taip. Ir jūs dabar galite dėti špinatus. Visus. Visus, ne, truputėlį gal per daug. Taip. Jūs galite maišyti ir tada lengvai savo maišyti. O aš dar, kadangi mes darysime atžaurį, mes dar būtinai į įdarą turim dėti dar kiaušinį. Jūs kočiokit pchalienį, o aš darysiu atžarūrė. Taip. Tai mes dabar išmesnės šiek tiek pasibersime miltų. Va, ir jūs galėsite kočioti, kad jisai dabar būtų apvalus. 0,5 cm storio. Galime ir nevartyt. Jisai pakankamai miltų turi. Nu va, viens, du. Nu va, manau, kad jau. Užtenka. Taip. Gerai. Tada. Taip. Na va, visada tešla pakankamai tampri ir tokia elastinga, jinai gali grįžti, jeigu manot, kad kartais per didelį padarėm. Nu ką, kadangi mes čia dviem, tai pusę įdaro dėsime. Šiaip chačiapuri, kada mes jį surenkam panašiai į hingalį, toksai kitas gruziniškas patiekalas, prilaikom vieną ranką, taip. O kitą... Apkabiname įdarą, ar ne? Taip. Ir tokias... Bangas. Tokias klosteles. Va. Ir pabaiga, ar ne? Va, mes sukabiname. Va. Šiek tiek, kad labai mum neliptų. Ir tą pačią viršūnėlę galim nugnybti. Jeigu labai baisu ir atrodo, kad tenai kažkas gali atsitikti, kai jūs kočiuotis galite apveržti, kad jūs nematytumėte. Tada nebus taip baisu. Va taip. Ai, jūs neškai pabandžiaujate. O dabar atvertėt atgal. Va, ir šiek tiek reikia tą mums įdarą jį paskirstyti. Taip. Va. Nu, labai gražiai. O ką daryti, jeigu truputį sutruko, pavyzdžiui? Užkamšyt. Nu, to nelabai čia ir sutrūks. Nu, bet, pavyzdžiui. Jeigu sutrūko, tai gerai. Mes vis tiek dabar tas padarysime per vidurį, kadangi yra pakankamai daug drėgmės, mes dar ir žalumynų dėjome, ar ne? Mes būtinai padarom tokį šulinėlį tokį. Ir subadom. Subadom šiek tiek ir viskas ir galėsime. Kepti. Orkite, kiek turi būti kaitinta? 180 laipsnių. Jeigu kepat keliais lygiais, tai tuomet 190. Dabar, skirtingai nuo pirmojo, tai yra uždaro tipo, ar ne? Mes jį galėsime pjaustyti, dalinti į daug dalių. O čia bus atžarulis. Tai turi būti, na, toksai atviras. Tai mes dabar ties jį, kuomet jūs galite kočioti, mes jį padarom daugiau elipsės formos, ar ne? Tokia kaip laivelė. Dabar mes paimame įdarą, galima
įsidėti per vidurį. O čia vat, galėsit pabandyti, labai smagu bus. Reikia tą įdarą. Mums reikia susukti, nes tie atžarūliai yra labai daug įvairiausių yra būdų, ir, bet vienas iš tokių pačių paprasčiausių tai yra suridenti. Va, žiūrėkite, tą šuniuką paimate. Va, ir suridenat, viskas. Tiesiog tokį paprastą ritinėlį padarykite iš kitos pusės. Galite apsukti. Nu, super. Dabar, va. Vieną pusę aš padarysiu, žiūrėkit, vieną pusę aš padarysiu, jūs čia suspaudžiate būtinai, ar ne, kad mums neišbėgtų. O čia galite, va štai taip palikti, galite apsukti. Tai, o taip galima padaryti? Taip, galite apsukti, va vieną pusę galite taip padaryti, o kitą galite štai. Bet šitie valgomi ar nevalgomi, kaip yra? Nu, tai kaip nevalgomi. Valgomi, nes po to dar kiaušinį čia galima žalį leisti, taip, na? Taip, taip ir padarysiu. Taip, taip. Aha. Nu, va, taip. Super, gerai, dedame į skardą ir kepsime, kiek dar kartą pakartojam, kokioje temperatūroje ir kiek... 180 laipsnių, maždaug 10 minučių. 10 minučių, taip. Gerai, tai tą ir padarome. Nu va, praėjo tas 10, truputį gal daugiau čia, 12 kažkur tai minučių ir turime du skanėstus. Taip. Ir šitam dar reikia padaryti tokį momentą, kur vieniem patinka šitas dalykas, kiti pasišlikšti šito visų dalykų. Nu, kadangi mes turime tą variantą, kai mes baltymą atskyrėme, čia yra tik tai trinys. Ir dabar į karštą tą masę. Taip, mes tiesiog jį įleidžiam. Ir mes turim tikrą laivą. Laivelis. Tada dar sviesto, aišku, nes mažai taip. Labai įdėjom čia riebalų. Taip. Dar reikėtų truputį. Taip. Kad jau tas mėgutis paimtų taip. Taip, labai greitai. Taip greitai, jūs sakote. Ir tai juoka. Jūs sakote, blogai mėgė, tarp mėgės valgyk. Taip, tikrai taip. Ir dabar dar reikia patepti. Šitą patepti tai reikia. Nu, tai be šito čia galima buvo net ir nedaryti. Olius. Nu tai vat, kaip suprantat, gruziška virtuvė yra nuostabi, yra riebi ir aš sakau, geriau jau nekeiskite tų receptų, bet geriau jau suvalgykite bet mažesnį kiekį arba ne taip dažnai, negu išsityčiuti ir kaip aš sakau, nekastruokite recepto. Vat, tikra tiesa. O galima gal šitą, o galima gal pakeis, o galima jeigu aš ne, ne šitą, ne, negalima. Negalima, ne, tiesiog, sviestas viskas. Pats riebiausias. Tam yra ryžiai. Arba salotos graužkis, salotos lapą. Mes vis tiek vat, įdėjome špinatus. Nu. Alfai, o dabar čia kruputėlį bus. Nekokią šoninukę, pavyzdžiui, įdėjome, nes mano gerbėjai sako, kad jūs nesupyksite, ar ne? Ką? Labai skanu dar, jeigu šoninės parūkytos ant viršaus. Pavyzdžiui, viduje tai parūkytos truputį gabaliukais tokiais, tai visai fainai, kodėl gi ne? Nu, nuostabiai, tiesiog jie dabar žyba, taip ir norisi juos... Nu, tai ką, tai ir reikia, akedent. Jeigu norisi, tai ir reikia. Gerai, tai dabar parodykit dar tą momentą, turbūt... Mes juos išimam, ar ne? Išimamės ant visų. Nu va, tai sumaišiau. Galima dar truputį gražinti, bet nieks taip nedaro Gruzijoje. Gerai. Nu ką. Prašau. Na ką, tai yra... O šitą aš galiu valgyti tiesiog paimti galą ir mirkyti čia, taip? Jūs galite taip, galite imti galą ir mirkyti. Galėjau ir su šituo tą dalį padaryti, nebūtinai su šakutė pagal visam. Taip, rankomis, atžarulį valgo rankomis. Taip, na ir ką. Na, šitas patiekalas negali būti neskanus, kiek sviesto. Bet štai jūs suvalgote nedaug. Sviesto įdara. Sviesto ant viršaus. Bet jūs nesuvalgysite 3 ir 4, jeigu darytume tik tai su miltu ir vandeniu. O suvalgysite 2 gabaliukus ir jis bus visoms. Gerai, ragaujam. Špinats. O jūs dar valgote ar ne? Aišku, valgau. Taip. Ragaujam. Kvepa. Puru, skanu, riebu. Bet rankos vis tiek lieka sausos. Nu, ne, nėra taip, kaip per rankas rablėjo. Ne. Kristina, ačiū jums labai. Nuoširdžiai ačiū, tikiuosi, kad pagaminsite kažkas skanaus iš baklažano. Būtinai. Gerai. Būtinai. O tuo metu, kol lauksite, galėsite pasimėgauti skaniausią Nespresso kolekcijos kavą.
Išsirinkite, kokią norite. Ir pasimatysime. Ir gausite dar. Ačiū labai. Ačiū, bičiuliai. Mes pasimatom kiekvieną dieną ir tęsime laidą toliau. Bičiuliai, o šiandien keliausime į Turkiją ir noriu jums parodyti, kaip ruošiama turkiška kiaušinienė. Todėl, kad nekartą manęs prašote kiekvieną mėnesį ir kiekvieną savaitę. Alfa, alfa, alfa. Kažką įdomaus būtent pusryčiam. Tai pažiūrėkit, kokių kiaušinių ir dar kelių ingredientų jums reikės. Ši kiaušinienė valgoma su pita, ją rodysiu kaip pagaminti, labai paprasta, labai lengva, nieko nereikia labai daug kažkokių tai mantrių žinių. Tai dedame indą miltų, bet šitą receptą galite drąsiai iš karto nueiti ir pažiūrėti www.mgonline.lt, dabar jums greitai irgi parodysiu. Tada druskos, kaip ir į duoną, kaip ir į pizzą, reikia druskos, tada sausų mėlių. Šilto vandens, bet jokiais būdais nekaršto. Ir tada margarino. Užmaišom kaip košelį ir po to ją vis tiršinam su miltais ir paliksime kilti. Tai. Ir tada dedame papildomai miltų. Maišom, maišom, maišom. Ir tada su rankom štai taip ją pakočiuojam dubenį, tik nepersitinkite, nereikia jos padaryti labai kietos. Tiesiog štai jau kai beveik nelips prie rankų, tada šiek tiek pamiltuokite, dėkite audinių, galite į orkaitę su funkcija kildinimo arba tiesiog pradėti kambario temperatūroje. Tuo metu paruošime kitus ingredientus, bet mano laida stebuklų laida, tai štai jau yra jinai pakilusi, taip atrodo. Aš dabar tiesiog štai, va matot, su rankom ją opa, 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 Europa. Ir lengvai dar kartą paminkom, nuleidžiam ant žemės, kaip aš vadinu. Nu va, į vidų įdėsime germanto sūrį, padarysime pitą su viduje žolelėmis ir su sūriu. Taip, dabar bičiuliai, ką darome? Tai tiesiog paimkite tokius, priklauso kokio dydžio norite pitos, bet maždaug va, kaip pyragaičius, kokius va, tokių dviejų, trijų riešutų dydžio blinelius padarom. Padarom tokio dydžio, dvigubai didesnį, negu šiaip jūs norėtumėt matyti. Ir turiu tris žalumynus, tai yra mėta, laiškinis česnakas, krapai, galite naudoti petražolės, kalendras, ką norit. Aš viską šitą sumaišau. Tada beriu iš vienos pusės žalumynų, dedu sūrio ir vėl žalumynų. Su kitais elgiamės taip pat. Ir tas įdaras, tą piragėlį tokį galite pitą valgyti ir vieną, galite pasigaminti ir valgyti su sultiniu, bet nuostabiai tinka ir pusryčiam. Ir taip už tarsi ruoštumėt čebureką. Paprastuoju būdu stengiatės užlipdyti, kad tiesiog nebūtų oro tarpų. Paplokite štai taip. Ir turėsite labai skanios, tiesiog greitai pagaminamos, naminės duonos. Beje, nesakiau, kažkur tai reikia apie gerą valandą, kad pastovėtų ta tešla, kurią mes pagaminome ir iškiltų. Jeigu naudosite orkaitę, tai padaryti bus dar greičiau.
viskas. Turim tokius pitos ruošinius, dabar reikia įkaitinti sausą keptuvę. Nedarykite labai didelės kaitros, daugiau negu pas mane yra 14, tai kažkur apie 10-11. Iškepame visas ir galime įdėti šiltai į orkaitę arba po kokiu nors rankšluosčiu ir laikyti tol, kol mes pabaigsime ruošti būtent kiaušinius. Dabar prapjausiu ir parodysiu, ai, kaip skaniai išsilydęs būtent su žalumynais, va, sūris ir turim tokią skanų, tokį dalyką, kurį mes mirkysime į jogurtą. Bet pirmą, turime suvalgyti, paragauti, išbandyti ir tik po to duoti savo namiškam ir artimiesiam. Viskas, dabar bičiuliai ruošime kiaušinius, į vandenį pilame acto, tada į keptuvę galime dėti iš karto kepti pomidorus. Turiu štai su šakeliam tokius gražius, tai supjaustu su juos per pusę. Dedu į keptuvę ir šiek tiek įpilu sviesto. Ir ant lengvos nedidelės kaitros, galima orkaitėje, galima čia, galima oro grūdintuvėje. Turiu linų sėmenų rapsų aliejaus. Taip, tai šiltą aliejų. Beriu rūkytą papriką. Taip, česnaką galite sutarkuoti, galite supjaustyti. Taip. Šitą kiaušinienę turkiška gera tuo, kad jūs galite ją pasiruošti etapais. Nėra labai sudėtinga. Ir tikrai visus ingredientus galima labai lengvai rasti bet kuriam prekybos centre. Ir druskos, ir čili. Tai kadangi šitą malūnėlį yra ir druska, ir čilis. Maišom. Ir va, turim tokį skaičiai raudoną padažą. Tada mums reikės turkiško jogurto, prieskoninių žolelių. Aš jau juos dėjau į mūsų pitą. Taip, ir marinuotų agurkėlių iškart pasiruošėm. Aišku, visą laiką patikrinam. Vėl traškus. Dar nebuvo niekada netraškių. Dėl to, aišku, mes juos renkame. Galite šiaip parinkti tokius mažesnius, nors jie visi labai maži, bet kai kurie dar mažesni. Ir tai pomidorai apverčiame dabar juos. Taip, kiaušinius įmušame pirmiausia į indelį, kad būtų patogiau išleisti. Taip, ir su kitu lygiai tą patį darom. Aš nesuku, bet pamatysit, kad vis tiek gausis. Paimame lėkštę, aš turiu štai tokią lėkštę, galite naudoti tokią, kokią jūs mėgstate, norite. Tai pirmiausia, išmaišome štai taip jogurtą, kad būtų vientisas, nebūtų susiruoksnevęs ir taip gausiai turite jo paskirstyti po visą lėkštę. Čia aš ruošiu keliem asmenim, tai neįsigaskit, kad kiekvienas žmogus turi taip suvalgyti ir tiesiog padarom truputį tokias kaip bangas. Taip. Taip. Pasmulkinau agurkėlių. Nu štai. Kiaušiniai dabar juos dedame štai ant jogurto. Taip. Dabar mūsų padažas paruoštas, jį tiesiog irgi taip apšlakstome. Pomidorus dedame iš šono. Ir patikėme su pita, kurią irgi galime dėti tiesiog gražiai taip paserviruotą iš krašto. Ir aišku, prieskoninių žolelių tai yra apibarstume negailėdami arba mėtomis, arba kalendromis. Druskos ir pipirų ant viršaus apibarstum.
Taip, bičiuliai, tai kaip ją reikia valgyti? Štai šiek tiek praskieskite trynį, paimkite pitos, kurios viduje yra skanų sūrio ir žalumynų mišinys. Ir tiesiog štai dėkite kiaušinį, dėkite jogurto padažo, marinuoto agurkėlių, mėtos ir aišku, pomidoriuką. Aišku. Bižiūrė, pasigaminkit ir kars nuo karto pasakykit ne nuobodžiai kiaušinieniai. Iki ir iki pasimatymo. Matėt, turkiai per pusvalandį. Čiau. Bičiuliai, o šiandien aš jums noriu parodyti, žinau, kad mėgstate kanelonę makaronus, o šiandien parodysiu, kaip įdaryti kriauklės. Turbūt parduotuvėse matote gražius tos kriauklių makaronus ir visi galvojate, nu ką tokio faino galima būtų pagaminti, bet neturiu patiekalo. Tai nuo šiol tikrai mokėsite ir žinosite, kaip pagaminti įdarytas labai skaniai kriauklės. Pažiūrėkite, ko be kriauklių dar jums reikės. Bet beje, prie jūros nereikės važiuoti, užteks nueiti į parduotuvę. Daržovių. Taip, naudosiu moliūgo, tikrai moliūgo galite nusipirkti dar parduotuvėje, sviestinį moliūgo galite naudoti, tiesiog duos tokio šlapumo papildomo šitam patiekalui ir suteiks tokio daržoviškumo. Tai moliūgą, kadangi moliūgas pakankamai kietas, aš jį supjaustau tokiais kubeliais, tarsi truputį stambiau, negu pjaustytume baltą mišrainę. Galima būtų tarkuoti, bet tada labai pavandenyje ir nesuprasti, kai valgysi, kad ten yra moliūgas. Taip, moliūgus supjausčiau, svogūnas, baltas, galite naudoti šalotinį ir pakankamai smulkiai jį supjaustom. Po svogūno galime susidoroti su salieru. Galima naudoti čia taip pat petražolio šaknį, galite įdėti ir saliero gumbo, bet tradicinį mano mėgstamiausią bolonezijos padažą aš visą laik saliero dedu lapkočio. Ir tada pievagrybių. Pievagrybių galite nedėti, bet kaip ir moliūgas. Tiesiog papildomas daržovės ir sveikiau. Ir grybai suteiks papildomo tokio tiek poskonio, tiek faktūros. Čia gali būti ir rūdėjai pievagrybai, ir šitakį grybai. Arba jeigu turite dar kokių nors šaldėtų likučių, tai lygiai taip pat atšildžius galite įdėti į šitą padažą. Viskas, daržovės ir grybai supjaustyti. Dabar pasirinkame gilę keptuvę, mano mėgstamą šiuo metu keptuvę, nuo kurios galite nuimti būtent šią rankinėlę ir dėti į orkaitę. Ir orkaitį labai patogu vėl atgal ją gražinti. Ir šitą keptuvę gera tuo, kad galite naudoti ir kaip troškintuvą, ir kaip kepimo skardą, pavyzdžiui, kažkokiam tai kepsniui. Tiek kepsnį galite kepti, tiek troškinti. Gal nepatogiausiai kepti turbūt lietinius blinelius. Pilu alyvuogių aliejaus. Nepagailėkit kokių 4-5 šaukštų, nes visos šitos daržovės ir grybai tikrai mėgsta pasimurgdyti karštame aliejuje. Svarbu, kad jis būtų geras, kokybiškas. Ir dabar dedame visas daržovės vienu metu. Tik tai grybus sudėsiu šiek tiek truputį vėliau. Kol kas dedu visas daržovės, išskyrus česnaką ir grybus. Ir pakankamai ant gausios kaitros viską kepinom.
Tada papasakosiu jums apie prieskonius, kuriuos naudosiu. Lauro lapas būtinai, gvazdikėliai, be kurių neįsivaizduoju irgi. Būtent šito patiekalo gvazdikėliai duoda irgi tokį puošnumą. Turbūt dar kartą noriu visiems priminti, kad gvazdikėlį naudokite ne tik marinuojant, konservuojant kažkokius tai gaminius, o gvazdikėlis nuostabiai dera tiek prie mėsos patiekalų, tiek prie vištienos patiekalų, tiek prie daržovių, todėl kad daržovėm tiesiog suteikia papildomą tokio skonio ir aromato. Bet jūs turbūt nustepsite, kad šiandien čia nenaudoju jokios kalendros. Taip, tai lauro lapą dėsiu pačio jau pabaigoj, todėl kad jeigu dėsime dabar, tai irgi yra tikimybė, kad jūs jį traškisit ir nereikia jo čia labai, vėlgi prieskonius, nes stenkite visą laiką dėti pačioj pradžioj, todėl kad kuo labiau kepsite, tuo tie visi aromatai įsisklaidys ir jų mažiau liks. Tai į pačią jau pabaigą, tam, kad turėtų laiko atsiskleisti, bet juos visiškai nesukepintumėt ir nesutroškintumėt. Taip, tada naudosiu savo mėgstamą brandintą jautienos paplotėlį, kuris naudojamas dažniausiai burgeriui, bet jau matėte mano laidose, aš jį naudoju ir kiaušinienėm kepti, ir įdaram įvairiausiam, ir sriubos frikadėlėm daryti, kai nereikia daug nupirkti faršo, o faršo nupirkti parduotuvėje kokybiško tikrai yra pakankamai sudėtinga kartais. Tai čia yra būtent brandintos jautienos paplotėlis, iš kurio tikrai galite nuostabų sukurti, ar tai būtų tą vadinamą teftelį, ar įdarą, pavyzdžiui, čeburiekam aš labai mėgstu daryti, bet tikrai iš geros kokybiškos būtent mėsos. Nu ir kai daržovės jau pradeda apkepinėti, kai susidaro karamelinis toks lengvas paviršius, tada jau galime dėti ir pievagrybius, ir pačioj jau pabaigoje prieš pat česnaką, tam, kad dar česnakas tas atsiskleistų ir netaptų visiškai saldžių. Tada dar įdėsiu sviesto, naudoju saldžios grietinėlės sviestą, kuris suteiks tokio papildomo saldumą ir į kompaniją alyvogių aliejų. Čia tarsi truputį italai nedėtų sviesto, bet kadangi man patinka tas poskanis gero kokybiško sviesto, tai visą laiką iki kurios patiekalus nepadauginus tikrai mėgstu įdėti. Papipirinam ir pasūdom. Pasūdom. Ir dabar jau galime sudėti mūsų paplotėlį. Ir tada va taip su mentele susmulkinam ir apkepiname kartu su daržovėmis. Vėlgi stenkitės tai daryti pakankamai ant aukštos ugnies, nes jeigu sumažinsite ugnį, tai pradės viskas troškintis, o ne apskrus. Ir dabar jau pats metas galima dėti prieskonius. Tai dedu du tokius didesnius lauro lapus. Visą laiką stenkitės rinktis kokybiškus prieskonius, todėl kad jų tiesiog reikės jum mažiau. Gvazdikėlį galite sutrinti, bet man labai patinka po to, kai jis ištroškina ir po to kažkam tai patenka šviežio arba džiovinto kokybiško baziliko. Na ir bičiuliai, jau kai va štai apkepa, matot, jau mūsų mėsa irgi apkepa, nereikia labai daug irgi kaitinti, galime dėti likusius ingredientus. Dėsime pomidorus konservuotus, sustiprinti būtent jų skonį keletą šaukštų pomidorų pastos. Balto vyno acto. Ir vienas labai geras ingredientas, tai yra nealkoholinis vaisių vynas. Labai čia man patinka natos svarainių ir kriaušių. Tai tokia gera įpilame stiklinę vietoj sultinio. Ir dedu va dabar, tik tai dabar, česnaką. Ir dabar viską išmaišome. Ir turėsime tarsi tokią tirštą sriubą. Pakaitinsime dar kelias minutes. Ir va į šitą sriubą dėsime įdarytas kriauklės. Ai, bičiuliai. Ir šį nealkoholinį vyną jūs galite naudoti tiek ruošiant įvairiausius gėrimus, bet taip pat ir troškinant vištieną, triušieną arba va ruošiant tokį mano
patiekalą, kurį sugalvojau aš, nes jeigu dėtumėt, pavyzdžiui, juodųjų serbentų vyną, tai labai nudažytų ir taptų nelabai gražios spalvos būtent šitas mūsų troškinys. Bet būtent vaisių vynas labai gerai ir atsiskleidžia ir papildo mūsų daržovės ir mėsos. Ir aišku, prie balto žuvies, jeigu norėtumėt tiesiog atsigaivinti, tai galite ir derinti prie balto žuvies šitą vyną. Pakaitiname kelias minutes, tuo metu, kol čia kais ant mažos ugnies, dar šiek tiek įpilame vandens. Nu, vat, pažiūrėkite, padarome tokį pakankamai skistą. Žiūrėkite, jeigu pomidorai pakankamai rūkštus, tai dar šiek tiek cukraus sirupo. Arba rūdojo cukraus. Taip, išmaišom. Viskas. Dabar galite kviesti savo šeimos narius, arba jau galėjote prieš tai tą dalyką padaryti. Ir reikės prikimšti tiesiog rikotą šios makaronus. Pradėsiu nuo džiugo sūrio. Visi turbūt žinote jį. Beje, kas nežino, parmezano tipo sūriai, tokie kaip džiugas, turi tą umami skonį. Vadinasi, ten, kur bus truputį įdėta sūrio ar daugiau ar mažiau, patiekalas dar bus skanesnis. Naudoju 24 mėnesių išlaikymo, tai įtarkuoju į dubenį kažkur tai apie 50 gramų. Tada truputį baziliko. Galite, pavyzdžiui, citrino žievelės dar čia įtarkuoti, bet aš naudosiu laimo žievelę. Laimo neturit, puikiai tinka ir citrina. Taip. Tada šiek tiek pieno praskiesti mūsų visą toj masę. Pienas, kuris gyvuoja nuo 1924 metų, tai vienasi kitais metais, šves savo 100 metų jubiliejų. Ir beje, šitas pienas pats pirmasis pradėjo technologiją, kuri išvalo pieną 99,99 ir išlaiko visus vitaminus ir mikroelementus. Ir dabar dėkite maskarponės ir padarykite tokį įdarą, kad būtų patogu tiesiog dėti į kriauklę. Tai turi būti ne per skistas ir ne per tirštas. Dabar aš išjungiu mūsų visą troškinį. Iki 160 laipsnių kaitinu orkaitę. Viską jau pasiruošęs esu ir dabar beliks šiuo įdaru įdaryti. Gal truputį dar noriu sūrio. Taip pat, aišku, čia muskato, bet jau ir taip daug dėjome įvairiausių prieskonių, tai nepadauginkit. Taip. Nu va, tokia vat masė, tokia pati tarsi ruoštumėt ją į lietinius blinelius. Kaip ir minėjau, galima buvo šitą dalyką, kol jūs ruošite troškinių, jūsų šeimos nariai, paima ir vat įdaro ir tas kriauklės. Tai tiesiog su šaukšteliu labai patogu dėti tą kriauklę. Va taip. Padarome štai įdarytą laivelį ir tą įdarytą laivelį, iš tikrųjų kriauklę, panardiname į mūsų troškinį. Tenkitės, kad plaukėtų paviršiuje, nepardandykite visiškai. Tai vat dabar turbūt aišku, kodėl aš dėjau daugiau čia daržovių, tam, kad būtų užkausi kabinti ir ta kriauklė nepaskestų. Aišku, galėtumėt dėti čia kažkokį tai kompoziciją, bet man visą laiką patinka, kada truputį toks netvarkingas romantiškumas būna. Įdaras nuostabus tuo, kad bus švelnus toks, elegantiškas, o padažas labiau toks pašėlės, kupinas prieskonių ir pomidorų. Ir labai labai skaniai vynas būtent paliks savo skonio natas, nors daug jo išgaruos. Paskutinė kriauklė ir, kaip sakoma, keliaus į mūsų vandenyną orkaitėje. Nu, čia dėsiu. Viskas, prieš uždengiat, sukalbėkite abrakadabrą ir tada uždengite ir dedame į orkaitę.
Kai kurie žmonės nemėgsta gaminti ilgų patiekalų, todėl kad labai po to reikia laukti, nu kada iškeps. Bet kai tą kepimą padarai su kažkokiu ritualu, visas tas procesas taip žaibiškai praeina ir tada jūs atsipalaiduojat per tą ritualą ir po to žiūrit, o jau ir patiekalas yra. Pavyzdžiui, šokolado degustacija. Aš karts nuo karto mėgstu nusipirkti vis kažkokį tai naują kitokį šokoladą, kurio neragavau ir padegustuoti. Šitas, pavyzdžiui, yra viduje su mango įdaru. Tai ar tai būtų kava, ar tai būtų šokoladas, visą laiką karts nuo karto padarykite savo tokį skanų pauzės ritualą tarp maisto gaminimo. Bičiuliai, po 20 minučių atidarome dangtį ir dar kepame makaronus apie 10 minučių, tam, kad nugaruotų viršutinis sluoksnis. Ai, bičiuliai, pažiūrėkit, kokio gerumo šitas yra patiekalas. Jis nuostabus tuo, kad nesudėtinga pagaminti, padaro įspūdį ir įdomiau negu šiaip įdaryti kanelonę makaronai, kuriuos jau tikrai kiekvienas yra valgęs. Ir patogu valgyti, ir patogu pašildyti. Tai čia dar ant viršaus mes galime, jeigu norite, galite šviežios mozzarellos arba buratos uždėti, bet apšnuoti galite juos ir nedėti. Čia jau, jeigu norite, dar taip sočiau. Ir šitą patiekalą galite valgyti papildomai su duona, o italai jį valgytų tikrai su dar krūva papildomų šviežių salotų lapų, paskanintų, pavyzdžiui, balto vyno actu ir gerų extra virgin alyvuogių aliejumi. Aš čia tik tai noriu dar papildomai papuošti juos. Taip, štai barstome bazilikais. Galite naudoti ir mėlynus bazilikus. Ir ką, paimu šakutę, paimu šaukštą, reikėtų dar palaukti kelias minutės, žinot, čia kaip su lazanija, iškart nereikėtų pjaustyti. Ir skanaukite idėją į lėkštę. Taip, tai ką reikėtų žinoti, bičiuliai, jūs patys matot, kad šios makaronus tiesiog nešate su šita keptuvė ant stalo, nuimate keptuvės rankinėlę ir nuostabiai atrodo. Ir galite tiesiog ant stalo serviruoti. Ir kiekvienam svečiui taip patogu padaryti ir su šaukštu, ir su šakute. Paimate štai įdėtate į lėkštę makaronus. Jie yra vat kaip laiveliai ir aišku, tos skanaus mūsų troškinio. Štai ant viršaus šviežių bazilikų ir galite patrupinti šviežios buratos arba mozzarellos, dar labai irgi čia skanu. Šiek tiek dar juodųjų pipirų ant viršaus. Ir voilà, su peiliu šakutė reikėtų tą dalyką valgyti, bet kaip ir sakiau, gerai būtų čia dar salotų indą turėti. Švelnus, pasakiškas maskarponės įdaras. Charakteringas padažas. Taip ir sakiau, jaučiasi, kad čia yra ir moliūgas, ir česnakas, nes mes jo tiesiog nesugadinom, būdami, ir aišku, grybai. Būtinai, bičiuliai, pasigaminkit ir nepamirškit, ne tik lazanija, ne tik kanelonė makaronai, bet ir kriauklės, labai skanus delikatesas, kurį jūs galite viens ir du pasigaminti. Ir ne iš kriauklių. Čiau, pasimatysim, aišku, kad rytoj. Bičiuliai, kartais mes priperkam papildomai savo šuniui įvairiausių žaisliukų, bet tą žaisliuką galite padaryti ir iš butelio. Bet kiekvienas šuo yra individualus. Mano šuo su tokiu žaidimu žaidžia jau pusantrų metų ir tikrai nesusižeidžia ir viskas jam yra gerai. Turite tuščią butelį ir į tą tuščią butelį aš pridedu skanukų, kokiu jis mėgsta. Bet lygiai taip pat ir gali būti ir maisto, kurį jis valgo, arba atvirkščiai naujo maisto, kuris jis nori paragauti. Bet aišku, rinkitės visą laiką kokybišką maistą, visą vertį maistą ir geriau mažiau skanukų, bet kokybiškų negu daug ir nesąmoningų ir nenaudingų mūsų šuniui. Ir kartais net pavojingų. Taip, tai čia turiu su mėlynėmis ir lašiša. Tai tiesiog įdedu štai į dugną.
Vienas yra dalykas, mano Hariui visą laiką labai patinka, todėl kad tai yra tarsi, štai aš darau, tarsi yra daiktas, kuris vartalioja. Ir aš labai dažnai irgi padarau, kad ne iki galo užsuku būtent butelio kakliuką ir tada jis pats po kažkiek laiko atidaro. Kartais būna taip, kad susinervina ir pragraužia kažkur tai skylę ir tokiu būdu iš ten iškrenta po truputį šitie skanukai. Tai paprastas būdas iš butelio padaryti skanėstą savo šuniui ir kaip ir sakiau, jeigu šuo neypatingai mėgsta loginės užduotis, jūs galite palikti atidarytą, jam tada reikės tiesiog vartyti skirtingai, kol po truputį iškris tie skanukai. Tai skanukai yra tas daiktas, man atrodo, kad mes nebūtinai jį iš karto turime duoti šuniui. Kartais šuo turi tikrai įdėti pastangų, kad tą skanėstą gautų. Tai gardžiu visiems skanukų ir nepamirškit, kuo daugiau žaisi su savo šuniu, tuo jis bus laimingesnis. Au, au. Iki pasimatymo kitoje laidoje. Gamta tavo rankose. Bios. Valgyk ekologiškai, mąstyk logiškai.